Kas čia yra? Įvaši du vaši. Aš vešiu? Aha, dabar aš nemoku kaip šiukti. Čia į kambarį? Aha, o naują šią. Į naują kambarį? Mhm, išsiuk naują kambarį. Išsiuk naują kambarį. Negaunanas. Reik pamaišyti. Einam. Kokios spalvos ponis? Ponis. Rožinis. Rožinis? Aha, rožinis. Yes. Padedam Aleksą įrengti. Pabėgė. Ranka pabėgo. Per kitą mažiukai, kitą. Čia Ir sėkda. Kur tu sėkda? Nu sėkda. Dar vieną. Žiūrėlę. Mūsų vyresnėmis.
išsaugotus darbus ir praktikuodamas. Valio!